būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš krepšinio šalies sostinės Vilniaus, kur Jeep arenoje Vilniaus rytas susitinka su svečiais iš Pasvalia pieno žvaigždžių ekipa. Ties pusėje Danielis Amigo pradeda rungtynes netikliu metimu, rytas pradėjo klaida, čia Martyno Echodo pirmasis bandymas netikslus, bet antruoju bandymu Martynas Echodo. Čia Girdžiūnas, skersa aikštės į kampą Kitsingui, Kristianas Kitsingas. Dar trys Estijos Vilniaus ryto klaida. Antroji šiose rungtynėse, čia iki galo ir Paulius Petrilevičius pelno taškus. Likęs krepšininkas buvo ketvirtas, tačiau pirmieji trys išvyko kitur. Kristiano Kitsingo tritaškių lietus pirmąjame. Vieno žvaigždės, čia Maneget, praėjusių rungtynių 2-20 ir... Galima sakyti, jog pataiko antrą tolimą metimą iš eilės. Gusčio užtvara, Bičkiauskis arčiau krepčio, gražiai. Surastas Krisas Makolo. Čia paskutinė. Pirmojo rungtynių kelinuko ataka, Andrew Gaudelokas iš toli atakuoja tiksliai. Užsitęsusi vilniečių ataka, kuri baigėsi net tai visgi taikliu. Arno Butkevičiaus metimu iš toli. Serija, na, ta prasme, visa serijos rungtynės laimėjo bendru 107. Echodo užtvara, gražiai suranda Echodo Jacksonas, dar du. Martino Echodo taškai ir... Gerų įspūdžio, kokį pernai paliko, dabar jau į Olandiją išvykęs slovenas. Girdžiūnas paguldo Milutinovičių Kitsingui. Aplink tritaškį liniją vaikšto kamuolys, ryto atakos metu Augustas Marčiulionis įsirašo rezultatą. Čia viskas geruoju baigėsi vilniečiam, lieka vos vieną sekundę metimui, Uleckas susirena. Sugeba pataikyti iš toli Rolandoje. Bičkauskis gražiai klaidina. Mirkovičių perdimas į kraštą, Lukas Uleckas tiškė tritaškį varžovų krepšin. O perdimas Danieliui Amigo, Amigo... Žaidžia nugarai krepšį, metimas netaiklus, Lassenberg zima kamulį ir įsuka jį į krepšį su varžovo pražanga. Uleckas iš toli. Puikiai, antroje rungtynių pusėje atakuoja Lukas. Gaudelokas viską daro vienas ir tą daro sėkmingai. Andrew Gaudeloko. Dar sykį klystam. Juodai, raudonai, balti ir baltai mėlyni. Varžovų aikštės pusėje į tai atsako taikliu Branko Mirkovičiaus tolimų metimų. Echodas. Arčiau krepšio, čia Girdžiūnas nepagaili kamulio Kitsingui ir Kristianas Kitsingas įskraidina dar. Atmestas kamuolys Edgars Lassenbergs pašokdina Andrew Gaudeloką ir pataiko iš toli. Esat rytos ir galiai jau tuoj galės traukti pergalės dainas. Gaudelokas iki galo dar kartą taikliai. Andrew Gaudelokas panašu, jog metimo net nebeieškos. Svečiai iš Pasvalio, tad 106-82 toks galutinis rungtynių rezultatas.